Įsivaizduokite miegą ant debesies, tą ypatingą purumą ir lengvumą, ramų poilsį visą naktį šiltame, švelniame ir jaukiame patogumo glėbyje, kuris suteiks jėgų naujai dienai. Tokį miegą jums užtikrins naujasis Dormeo Siena pagalvės ir antklodės komplektas. Tik dabar jį galite įsigyti net su 50% nuolaida, vos už 34,90 €. Nepraleiskite tokio patrauklaus pasiūlymo. Užsisakykite dabar ir miegokite saldžiai kiekvieną naktį. Siena antklodė puri ir ypač minkšta, tad ideali mėgstantiems apsikloti šiltai, bet ir lengvai. Užpildyta specialiu WellSleep mikropluoštu, užtikrinančiu tinkamą oro cirkuliaciją ir puikią miego aplinką visą naktį. Mėgaukitės išskirtiniu komfortu miegodami ant Dormeo Siena pagalvės. Ji lengva ir minkšta, puikiai prisitaiko prie jūsų galvos ir kaklo formos, tad yra itin patogi. Jūs net galėsite reguliuoti pagalvės aukštį ir minkštumą, išimdami dalį kamšalo. Pasinaudokite puikia proga įsigyti aukštos kokybės antklodę ir pagalvę už neįtikėtinai gerą kainą. Dormeo Siena antklodės ir pagalvės komplektas dabar gali būti jūsų net su 50% nuolaida, vos už 34,90 €. Šis pasiūlymas nesitęs amžinai, tad paskubėkite užsisakyti. Atminkite, ir antklodė ir pagalvė pagamintos iš aukštos kokybės medžiagų, tad šis patalų komplektas tarnaus jums ilgus metus. Be to pagalvė ir antklodė galima drąsiai skalbti skalbimo mašinoje, kas itin svarbu alergiškiems žmonėms. Patirkite debesų lengvumo apkabinimą ir mėgaukite saldžių miegų kiekvieną naktį su Dormeo Siena pagalvės ir antklodės komplektu. Pasinaudokite įspūdingą 50% nuolaidą ir užsisakykite šį minkštutį komplektą vos už 34,90 € jau dabar. Tai dar ne viskas. Per pus pigiau dabar galite įsigyti ir dvigulį Dormeo Siena antklodės ir pagalvių komplektą.